Atsimenat visą nukryžiavimo istoriją? Kas kaltas? Ar romėnai, ar džėjai jį ten pakabino ant medžio? O gal jis pats? Tai buvo jo planas. Jis viską padarė savaip. Jis žinojo, kada reikia pasakyti Judui ir pasakyti, kad va dabar liek, daryk viską, ką sumanęs. Tikintieji pasakytų, kad tai mes nusidėjėliai pakabinam jį ten. Bet tai buvo jo planas. Jis viską numatė, visus apgudravo. Nes jeigu velnias būtų žinojęs, supratęs, nebūtų jo nukryžiavęs. Matot, Jėzaus nukryžiavimas nebuvo nesėkmė ar romėnų, žydų, lyderių pergalė. Tai buvo iš anksto nustatytos Dievo valios įvykdymas, kurį Jėzus aktyviai kontroliavo visada. Luko Evangelijoje rašo, kad artėjant jo paėmimo metų Jėzus nukreipė savo veidą į Jeruzalę ir ėjo. Reiškia jo mirtį ir grįžimą pas tėvą, jo valandos atėjimą. Jis visada galvojo apie savo valandą, jis ir sakydavo, dar ne mano valanda. Žmogaus sūnui reikia daug kentėti, būti seniūnų, aukštųjų kunigų bei rašto aiškintų atmestam, nužudytam ir trečią dieną prisikelti, rašo Luko Evangelijoje. Bet Mato Evangelijoje tą patį rašo, kaip Petras išgirdęs planą, jisai buvo šoke ir sako, aš neleisiu, sako, mokytojau, aš neleisiu. Ir Jėzus ką atsakė? Traukis nuo manęs šėtone. Traukis nuo manęs velnias. Nes jis mąstė kaip žmogus. Jis bandė įsikišti Dievo planą. Luko Evangelijoje apie 9 valandą Jėzus sušuko, tėve, į tavo rankas pavedu savo dvasią. Ir atidavė dvasią. Jėzaus atsakymas Petrui, kaip ir kalbėjom, eik šalin šėtone, nuo manęs velnias, traukis nuo manęs velnias. Ir Petras bandė neleisti įvykdyti Dievo valiai. Taip pat Petro išgynimo pranašystė Luko versija. Simonai, šėtonas prašė leidimo jūs persijoti kaip kviečius, bet aš meldžiau už tave, kad tavo tikėjimas nesusvyruotų, o tu, atsivertęs, stiprink savo brolius. Paskutinė vakarienė ir Judas Iskarijotas, lygiai tas pats, Jėzus vėlgi viską kontroliuoja. Šėtonas įėjo į Judą, taip. Ir tada Jėzus jam sako, ką darai, daryk greičiau. Būtent va dabar bėk ir daryk, sako. Jisai sukontroliavo laiką, Jėzus, kada viskas turi įvykti. Ir kur. Kas buvo avinėlis? Paskerstas nuo pasaulio sukūrimo. Tai čia ir yra Jėzus, dar prieš pasaulį sukuriant. Jau buvo amžinas planas toksai. Jeigu žmogui nepavyktų, jeigu jisai susimautų žmogus, tai visada buvo planas, kad bus paaukotas tobulas avinėlis, be kaltės, kad išpirktų viso pasaulio nuodėmes.